Varlytė šulinyje. Kartą šulinio dugne gyveno maža varlytė. Vieną dieną ji sutiko ką tik iš jūros grįžusį vėžlį. Varlytė išdidžiai jam tarusi: "Žiūrėk, visą gyvenimą čia laimingai gyvenau. Niekur nėra geriau, nei gyventi šulinyje." Išgirdęs varlytės žodžius, senasis vėžlys panoro pasisvečiuoti josios namuose. Tad smalsumo vedinas nedelsiant nusileido į šulinį. Apsižvalgęs aplinkui, vėžlys paklausė varlytės, ar ji kada nors jūrą regėjusi. Varlytė tik papurtė galvą ir liūdnai atsiduso: "Niekuomet nebuvau palikusi šulinio." Netrukus vėžlys svajingai tarė: "Jūra tokia graži ir beribė. Ten linksmai gyvenu su draugais. Patiriame nemažai nuotykių bei daug ko išmokstame." Tai išgirdusi varlytė paraudo iš gėdos ir su išmintinguoju vėžliu išskubėjo tyrinėti plačiojo pasaulio. Istorija pajuokiamas nežingeidus žmogus siaura pasaulėžiūra.